Tęsime laidą Nauja diena. Nuo šiandien jau galima kreiptis dėl nuomos lengvatų. Surengtoje spaudos konferencijoje ekonomikos ir inovacijų ministro pareigas laikinai einantis Žygimantas Vaičiūnas aptarė ir kai kurios kitus ekonomikos skatinimo pandemijos metu momentus. Apie tai kalbamės su Lietuvos verslo konfederacijos prezidentu Valdu Sutkumi. Pone Sutkau, gerą dieną. Labą dieną. Pradėkime nuo nuomos kompensavimo mechanizmo. 30% turės nubraukti pats nuomojantis verslas, 50% padengs valstybė. Kaip vertinate šį mechanizmą? Na, aš manau, kad šitas mechanizmas toks pirmasis realus kompensavimo mechanizmas, nes kiti mechanizmai, kurie yra paleisti veikti, yra labiau nukreipti į paskolas, palūkanų kompensavimą, paskolų atidėjimą ir panašius dalykus. Tai šita priemonė, greta kitos priemonės, kuri taikoma kompensuojant dalį atlyginimų, tai jinai yra kompensacinio pobūdžio. Tai šis tas nauja. Aš manau, kad tikrai ta priemonė reikalinga. Galbūt būtų buvę geriau anksčiau, bet gerai, kad jinai bent jau dabar pradeda veikti. Na, jeigu kažkiek tai pasižiūrėti į esmę šitos priemonės, tai reikia pažymėti, kad yra tam tikrų apribojimų. Iš esmės šita priemonė yra taikoma smulkiam ir vidutiniam verslui, tai yra įmonių apyvarta, kurios gali gauti tokią paramą, yra iki 50 milijonų eurų arba turtas iki 43 milijonų eurų, tai negalės pasinaudoti didelės įmonės. Na, privalumas yra tai, kad galios šita priemonė 60 dienų nuo karantino pabaigos. Tai reiškia, kad jau grįžus į veiklą, įmonės dar turės štai tuos 2 mėnesius pabandyti atstatyti savo pardavimus ir gauti daugiau pajamų. Jinai taikoma tai veiklai, kuri buvo uždrausta vyriausybės nutarimu. Tai natūralu, kad tai yra labiausiai pažeista veikla. Bet aišku, reikėtų žiūrėti į priekį ir galvoti apie šitos priemonės išplėtimą. Kam iš tų, kurie nepatenka šiuo metu į aprėptį šio kompensavimo mechanizmo taikymo, tai dar būtų aktualu? Na, tai aktualu visoms įmonėms, kurios patyrė netekimų dėl reiškia pandemijos sukeltos ekonominės krizės, bet nebūtinai visų jų veikla turėjo būti uždaryta arba sustabdyta. Tai kalbant apie tos veiklas, kurios sustabdytos, tai iš esmės pagrindiniai dalykai yra prekybos sektorius, taip pat paslaugų sektorius, toks kaip restoranai, viešo maitinimo įmonės, tos, kurios nuomojasi patalpas, tai čia pačios labiausiai pažeidžiamos įmonės, bet yra ir kitų įmonių, kurios patyrė ženklų pajamų sumažėjimą. Iš stambaus verslo virš 50 milijonų eurų apyvartos toms įmonėms, kiek joms tai gali būti aktualu ir kiek joms reikėtų, kad šis mechanizmas veiktų ir jų atžvilgiu? Na, aš manau, kad jeigu mes kalbame apie priemonę, kuri yra pritaikyta tam tikrai veiklos rūšiai arba tam tikrai veiklos rūšių kategorijai, tai vienas dalykas ta veikla, kuri buvo uždrausta, kitas dalykas tai kompensacijos mechanizmas skirtas sumokėti arba padengti nuomos mokesčio dalį kaštų, tai patalpas nuomojasi ne tik tai smulkus ir vidutinis verslas, bet taip pat ir stambesnės įmonės, tai ypač aktualų prekybos sektoriuje, kur yra iš tikrųjų ir didelės įmonės ir dideli prekybos centrai, kurie buvo uždaryti. Tai logiška būtų, kad ta priemonė turėtų būti taikoma visam panašiais požymiais vertinamam verslui. Yra čia ir toks derybinis momentas, kad tas, kuris nuomojo, turi nuleisti kainą 30%. Kiek čia gali kilti nesklandumų jūsų akimis? Na, matot, kaip sakoma, visos problemos lypi detalėse. O detalių mes taip jau labai detaliai nežinome detalių.
Todėl, kad na, reikėtų imti kalkuliatorių, gauti duomenis ir skaičiuoti, kokie buvo įmonių netekimai arba praradimai, negautos pajamos, kiek tai sudarė, reiškia, na, kokią struktūrą sudarė tos pajamose tų įmonių, koks yra likvidumas šiaip jo įmonių. Čia yra sudėtinga sistema, bet gera žinia yra ta, kad tos priemonės apraše yra numatytos galimybės šitą priemonę plėsti, atsižvelgiant į besikeičiančią realybę. Tai reikėtų tą ir daryti, tai yra žiūrėti, kaip šita priemonė veiks, kokios dar įmonės galėtų būti įtrauktos, kiek tam reikėtų lėšų ir visą tai subalansavus reiktų priimti tolimesnius sprendimus. Jūsų akimis, kiek tikėtina, kad atsiras tų nuomotojų, kurie nesutiks pritaikyti tos 30% nuolaidos, kas yra būtina sąlyga tam, kad mechanizmas pradėtų veikti? Na, aš manau, kad pasirinkimas čia nėra labai didelis ir štai pagalvokime iš nuomotojo pozicijos, ar ne? Jeigu nuomotojas nuomoja, tarkim, prekybos patalpas, na, tai jis turi alternatyvą arba, na, reiškia, negauti visai pajamų ir reikalauti iš nuomininko, galbūt bylinėti su to nuomininku, bet vėlgi nežinia, kas atsitiks, jeigu ypač kalba eina apie smulkų vidutinį verslą, tai galbūt nuomininkas bankrutuos ir tada bus apskritai sudėtinga atgauti iš jo bent kažkiek tai pinigų, o šiuo atveju dalį pinigų vis dėlto, reiškia, nuomotojas gauna, tai gauna 50% iš valstybės, taip pat dar prisideda ir nuomotojas, kuris dalį pinigų sumoka, tai toks sprendimas na, turi tokių požymių, subalansuotumo požymių, kad visi čia tame procese dalyvauja ir viena pusė, ir kita pusė, taip pat valstybė. Ponas Vaičiūnas sakė šiandien spaudos konferencijoje, kad už 80 milijonų eurų verslas yra pateikęs paraiškų ir pusė tų pinigų jau yra įlieti į ekonomiką, 40 milijonų eurų, kaip jūs vertinat, ar tai dideli, pakankami skaičiai? Na, sunku pasakyti, aš neoperuoju duomenimis, koks yra, tarkim, Lietuvoje nuomojamų patalpų plotas, kokie yra įkainiai ir, pavyzdžiui, kiek pinigų Lietuvoje yra surenkama, tarkim, per mėnesį ar per metus, kiek pinigų gauna nuomotojai iš savo išnuomoto turto. Tai čia reiktų įvertinti štai šitas apimtis ir tada daryti išvadą, bet tai, kad na, 80 milijonų jau yra paraiškos užpildytos, o mes žinom, kad šitai priemonė yra skirta 100 milijonų, tai rodo, kad tikrai tų pinigų gali nepakakti, nes jau dabar pradžioje štai toks yra poreikis. Čia, ponė Sutkau, man atrodo, patikslinsiu, kad čia apskritai kalbama apie visas priemonės, dėl kurių galima kreiptis į Invegą. Ir čia yra bendra suma, už kiek yra sulaukta paraiškų. Tada klaida, taip. Tada mes ne apie tai kalbėjom čia. Tai vertinant tada bendrame tame kontekste tokią sumą, ji tada, kaip suprantu, dar yra mažesnė ir mažiau reikšminga, ar ne? Na taip, tai aš sakau, dabar kas yra labai svarbu ekonomikoje, aš jau ne kartą kalbėjau ir dar kartą esant progai noriu pasikartoti, kad labai svarbu stebėti situaciją ir čia yra iš tikrųjų labai aiškios paralelės su medicinine sritimi, taip kaip mes kovojam kaip valstybė su pačiu koronavirusu, kaip infekcija, tai irgi, žiūrėkite, mes turim labai aiškią stebėseną, atliekami testai žmonėms, yra fiksuojamas susirgimų skaičius, yra fiksuojamas, reiškia, intensyvioj terapijoje esančių žmonių skaičius, fiksuojama tai, kiek yra pasveikusių, kiek reikia gydytojų ir panašiai. Tai dėl to galima prognozuoti ir kiek reikia, tarkim, apsisaugojimo priemonių. Tai ekonomikoje irgi yra panašiai. Jeigu mes nežinome realios situacijos arba valstybė jos nefiksuoja, tai tada yra labai sudėtinga nustatyti, na, reiškia, poreikį lėšų ir priemonių, kokių tų reikia priemonių ir kokia apimtimi.
tai reiktų į tą režimą jau tokį kasdieninį įeiti, tam, kad matytumėm, kas vyksta, kaip veikia esamos priemonės, ar jų užtenka, galbūt jas reikia plėsti, galbūt reikia skirti daugiau lėšų, na ir patitinkamai reaguoti. Yra toks turizmo sektorius, kuris kentėjo vienas pirmųjų, kalbama apie tai, jog tik kitą savaitę tikėtina vyriausybėje bus apsvarstytos konkrečios pagalbos priemonės tam sektoriui, kiek jūsų akimis čia prasilenkia tas paramos svarstymas ir jau patirtas sektoriaus nuosmukis, natūralus poreikis kai kuriems klientams jau gražinti pinigus. Na čia iš tikrųjų yra labai sudėtinga situacija ir aš prisimenu, aš vienas pirmųjų pradėjau kalbėti apie turizmo sektoriaus problemas, tai buvo vasario pati pabaiga, galbūt reiškia kovo pirmoji savaitė, dar prieš patvirtinant vyriausybei paramos ekonomikai paketą ir jau tada mes buvom susitikę ir su viešbučio asociacija ir su turizmo dviejomis asociacijomis ir buvo surengtas pasitarimas ekonomikos ir inovacijų ministerijoje, tai jau tada buvo aiški situacija, buvo matyti, kad šita verslo sfera tikrai patirs didžiulį nuosmukį. Ir štai 16 dieną, kovo 16 dieną buvo paskelbtas karantinas, o dabar mes turim šiandien gegužės 4, tai dar tos priemonės neveikia, jeigu pradės veikti už savaitės, tai tada bus praėję apie 2 mėnesiai. Tai iš tikrųjų, na, labai lėtai viskas vyksta. Ir tikrai reikia spartinti šitų priemonių įgyvendinimą, o ne tik diskutuoti, kokios jos geresnės, kokios jos teisingesnės, tai tikrai laikas veikti. Dar vienas momentas, kai kurios priemonės vyriausybės taikomas buvo pasyvios, viena iš jų yra tai, kad mokesčiai neišieškomi iš įmonių šiuo metu ir šiandien teigia dar kartą laikinai pareigas einantis ministras, kad po ekstremalios situacijos pabaigos bus 2 mėnesiai mokesčiams sumokėti arba mokestinės paskolos sutarčiai be palūkanų sudaryti, kiek verslas bus tam pajėgus jūsų vertinimu. Tai vėlgi priklauso nuo konkretaus verslo. Aš manau, kad galbūt gamybos verslas, tas, kuris nebuvo sustojęs, bus pajėgesnis tą daryti, bet kalbant apie paslaugų verslą, ypač jau mūsų aptarta turizmo viešbučių sektorių, tai akivaizdu, kad šitas verslas, na, vargu ar kažkiek atsigaus iki šių metų pabaigos, todėl kad iš tikrųjų kelionės nebevyksta, turistai nebeturistauja, įmonės pajamų neturi ir ten tie 2 ar 3 mėnesiai skolos atidėjimo iš tikrųjų nieko nesprendžia. Tai čia yra tik tai toks, na kaip čia, problemos nukėlimas į ateitį, bet jokių būdų nėra tos problemos sprendimas, o ją reikia spręsti. Ir na, iš valstybės pusės būtų iš tikrųjų sąžininga ir protinga pasakyti, kokia yra situacija su turizmo sektorium, kiek jo liks, kokios yra prognozės, ar reikia užsidaryti toms įmonėms bendalį jų, ar sumažinti savo veiklą. Tai čia tokio realistiško požiūrio iš tikrųjų labai reikia šitoj srity. Kągi, ponė Sutkau, ačiū Jums labai už pokalbį. Laidoje Nauja diena šiandien jau tiek. Susitiksime, kaip įprasta, jau kitą darbo dieną, 13 valandą. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.